Jau, aš grįžau. Šiandienos tema yra socialiniai tinklai ir kodėl aš nusprendžiu šiek tiek nuo jų atsitraukti. Viskas tikriausiai prasidėjo nuo to, kad aš tiesiog daugybę metų paustinau vairiausius dalykus Facebook'e. Aš taip reklamavau Bravo Baldus ar ne ir savo veiklą. Kai atsirado Instagram'as, tą dariau Instagram'e. Tik iš pradėjau paustinti ir paustinau. Apie kėdes, apie stalus, apie viską, apie tą ir apie kitą. Ir tai tikrai pasiteisino, žmonės žinojo, ko aš užsiemu ir viskas buvo puiku. Bet, nežinau, socialiniai tinklai žiauriai pasikeitė. Tarsime, Facebook'as buvo palyginus žibutės, ane, su tom, kas yra Instagram'as. Ir būtent Instagram'e aš pradėjau tokį jausmą, tokį viduje, tokį nemalonų jausmą, nes man asmeniškai daug kas netiko. Man netiko visas tas feikas, ane, tas glamūras, perdėtai rožinis gyvenimas. Tai ką aš padariau, atsitraukiu nuo visko. Telefone tiesiog Instagramą išsitryniau, Facebooką išsitryniau ir dabar yra maždaug 3 savaitės, kai nebuvau praškai įsijungęs nei Instagramo, nei Facebooko, nieko nebežinau apie jokius žmonės, prasme, nebežinau, kur jūs buvote išvažiavę, nebežinau, ką jūs darėte, kuom užsiėmėte, ką valgėte, su kuo mėgojote ir kur mėgojote. Nieko to nežinau ir kažkaip ir, nu, ir neskaudo ir gyvenimas toliau tęsiasi. Žmonėms, kurie man yra svarbus, draugams, artimiesiams, aš ir taip pasiskambinti galiu. Galbūt padažnio susitikimus su žmonėmis gyvai, o ne tiesiog susirašinėjimo kažkokio ir scrollinimo per jų gyvenimus per socialinius tinklus. Didžiausias pliusas ar ne yra tas, kad kai tu nebeturi savo telefone, nei Instagramo, nei Facebooko ir šiaip kitų aplikacijų, kurios tave dirgina, kai tu atsisėdi prie žmogų, su juom petaudamas ir tavo telefonas yra miręs, tu susitelki žmogų prieš save. Tu matai jo akis, tu išgirsti jo istorijas, tu išgyveni jo gyvenimą. Tad iš tikrųjų pabūs šiek tiek be socialinių tinklų telefone ir atsitrauk nuo viso šito vat, šūdo, kuris krenta mum ant galvų kartais. Nu, blemba, yra geras dalykas iš tikrųjų. Kiekvieną sekundę galvoti, ką papaustinti, ką pasakyti, kuo pasidalinti, yra pakankamai intensyvus darbas. Ir aš supratau, kad aš tikrai vat, netgi čia už save studijoje turiu daugiau klausimų, kuriuos reikia spręsti, negu tiesiog spręsti klausimą, ką paustinti, kokį istoriją dėti ir ką užtaginti. Nes šiomis dienomis Lietuvoje daug yra istorijų, kurios parodo, kad ne tik tai brendo komunikacija yra esmė. Esmė vis dėlto yra pats verslas ar ne, tavo veikla, kaip tu dirbi, ką tu darai. Nes mums dabar taip atrodo, kad mes turim viską komunikuoti, kad turim viską pasakyti. Atrodo, kad jeigu tu, nežinau, sukūrei kažkokį tobulą sprendimą ar kažką tai didelio nuveikiai, ir jeigu apie tai nepapaustino, ir jeigu apie tai nepapaustino kiti žmonės, tai atrodo, kad tai neįvyko. Nevelnio, tai vyksta. Tai nežinau, aš nesidalinsiu čia patarimais jums, ką daryti, ko nedaryti, kaip bėgti nuo kažkokių dalykų. Tiesiog pagalvokite, ar tikrai to reikia. Ar tikrai reikia būti kritus į socialinius tinklus ir gyventi kažkokių robotų gyvenimus, kai vis dėlto galime pažinti viens kitą, susitikti su viens kitu ir tiesiog, nežinau, turėti kokybiškesnį santykį su vienas kitu. Nes tas bendravimas įkritus į telefoną, kai tu sėdi prie žmogų, atsisėdęs, yra realiai šlykštus dalykas. Ir tiesiog atsikelti ryte ir griebti telefoną, pažiūrėti, kas įvyko Facebook'e, nėra normalu, man atrodo, nes aš taip irgi dariau. Normalu yra, blemba, atsikėlus, tiesiog įkvėpti oro, pažiūrėti pro langą, pasidžiaugti nauja diena, kad jinai atėjo, nes nežinai, ir kita diena ateis. Esmė, kad mūsų niekas neruošė ir nemokino šitiem iššūkiams, su kuriais mes šiandien susidurėme. Mūsų niekas nemokino, kaip reikia komunikuoti socialiniuose tinkluose, kaip reikia susipažinti. Ir aš esu dar vyresnis žmogus, aš jau gyvenu kitaip. Bet jeigu tau šiandien yra 15 metų ir jeigu tikriausiai tu nesi populiarus Instagram'e, tai tikriausiai turiu mokykloje būsi kažkur tai, žinau, outsideris ar ne. Tai, blemba, tai yra baisu iš tikrųjų, tai yra realiai baisu. Ir aš supratau, kad aš nenoriu būti dalis ar ne viso šito tokio, ką žinau, kažkokio proceso, kai mes atitolstam vienas nuo kito, kai atitolstam nuo prasmės, nuo veiklos savo tikrosios ir susitelkiam tik tai į paustus, į storys, į dar kažkokius dalykus. Labai yra fainai pasidžiaugti savo laimėjimais, fainai pasidžiaugti, kur tu nuvykai, ką tu darėjai, bet ką žinau, atsiminu, kai seniau keliaudavau, kai dar nebuvo Facebookas toksai populiarus, nu, nepaustindavau iš viso nieko ir vis tiek turiu gražiausius atsiminimus iš tų kelionių, nes tai yra esmė. Atsiminti savo galvoje, kur tu buvai, su kuo susipažinai, tai yra svarbiausia. Ne komunikuoti su kažkokiu lievu hashtagu, ar ne, kad tave pamatytų milijonai žmonių, o geriau turėti 5 žmonės, ar ne, be hashtagu, bet su kuriais tu susitikti po tos kelionės ir tu turėsi tikrą laiką. Aš nebandau visko idealizuoti, aš suprantu, kad nėra gyvenimas tik toks. Bet tiesiog man buvo sunku kažkaip tai visą tai priimti,
Nes aš nors ir labai anksti startavau su socialiniais tinklais, bet pradėjau matyti, kaip viskas tai, kaip visada išsikreipia. Kaip ir aš pats tampu kažkokiu išsikreipusiu ir, nežinau, prilėtinti tempą ar ne, ir šiek tiek susikoncentruoti tikrus dalykus yra geras jausmas. Tai tikrai skatinu ir jūs pagalvoti apie tai, bent jau pagalvoti apie tai. Tai va, šiandien tokia tema, iš tikrųjų nesirašiu kažkaip specialiai šitam vlogui. Tiesiog, manau, natūraliai atėjo laikas žmonėms pasakyti, kodėl manęs nėra, nes tikrai sulaukiau ne vieno klausimo, kur aš dingau, ar aš nemiriau, ar dar kažko, tai net nepasidariau savo. Tai aš čia esu. Ir aš kiekvieną dieną esu Bravo Balduose šitoje studijoje. Tai jeigu tau kad nors yra kažkoks klausimas iškilęs, man gali rašyti ir messengeriu, ir aš tikrai atrašysiu, ir aš čia būsiu. Bet visada gali ateiti, paprašyti manęs tiesiog atrasti akimirką, susėsiu su tavimi ir aš ją tikrai rasiu. Išgersime kavos ar kokio nors gėrimo, kurio gerti negalim Lietuvoj, ir padiskutuosim dalykais gyvai. Nes vis dėlto man tai yra visa ko esmė. Gyvenime gyventi gyvenimą. Tai jeigu jums norisi žinot, ką aš veikiu ir kur esu vieną ar kitą dieną, ar kokią atradimą atradau, tai pafollowinkit mano arba Facebook'o, arba YouTube'o kanalą ir pasistengsiu neužnysiu su per daug intensyvius rautų ir komunikuos dalykus apie baldus, apie interjerą, apie gyvenimo atradimus kartais. Ir iš esmės daugiau mažiau apie tai, kas liečia mano veiklą ir kas liečia šitą pasaulį. Gal kartais ir nusišnekėsiu kokią nors panašią temą kaip šiandieną. Tai va, viskas, hebrytė, varau. Iki, reikia šauti į namo pas vaikus, čiuošim nuo kalno su rūgutėm. Čiau. Bam. Taip dabar vaikai daro. Iki.